Man Velykos tai yra tikrai didžiosios mano šeimos šventė. Tai yra visų pirma tėveliai, kai kažkada buvo seneliai, mano žmona, mano vaikai, dabar jau prisijungė ir anūkas. Tai yra tas ratas, kuris yra pats brangiausias, su kuriuo norisi visą laiką būti, bet dėja, kasdiena mums tų galimybių nesukuria. Taigi, Velykos, prasidedančios su prisikėlimo mišiomis, mus paskui sukviečia į namus, prie bendro stalo, prie bendrų minčių, prie mūsų džiaugsmo. Tikriausiai labai panašiai Velykas pasitinkate ir jūs. Labai linkiu, kad tas savaitgalis ir dar ir pirmadienis jums būtų nuoširdūs, šilti, viltingi. Juk sugrįžę dalinsimės tais įspūdžiais ir vėl planuosime savo gyvenimus, savo veiklą ir labai tikiuosi, kad tai bus viskas daug optimistiškiau. Linkiu kuo gražesnių švenčių. Mėly bičiuliai, išgyvename Velykų džiaugsmą. Velykos iš tikrųjų mums yra bene didžiausia šventė visuose metuose. Tai Kristaus prisikėlimo šventė, tai pergalės džiaugsmas, tai gyvenimo triumfas. Linkiu visiems, kad kuo daugiau ši šventė atneštų džiaugsmų, vilties, džiugos ateities planų. Tų planų ne tik tai svajonėse, bet ypatingai įgyvendinimo galimybių. Linkiu, kad Velykose būtų ne tik daug saulės, ne tik tai gražu, bet ir mūsų širdyse daug džiaugsmo. Pasidalinkime tuo džiaugsmu vieni su kitais, sugebėdami vienas kitą pasveikinti, pradžiuginti, palinkėti to, kas yra tikrai labai svarbu ir gera. Mėly, brangūs bičiuliai, dar kartą gražių šventų Velykų. Velykas švenčiu kartu su šeima prie Velykų stalo. Daužome kiaušinius, juos valgome, ridename ir vykstame į bažnyčią. Sveikinu visus su šventom Velykom. Linkiu, kad su šiuo pavasariu jūsų namus ateitų ramybė, džiaugsmas ir tikėjimas. Šventos Velykos tai yra ne tik graži pavasario šventė, tai visų pirma yra ir šeimo šventė, kai į namus susirenka ir jauni, ir maži, ir suaugę žmonės, kai susirenka prie vieno stalo. Ir žinoma, tai yra ir mūsų tikėjimo šventė. Kadangi šventos Velykos tai yra, švenčiame Kristaus prisikėlimą. Ką aš tokios šventės proga visiems noriu palinkėti, ją sutikti savo šeimose, jaukiai, gražiai, linksmai, marginti daug margučių ir kad tas šventė tikrai suburtų jūsų šeimas į vieną gražią bendruomenę. Tad linksmų, gražių, jaukių šventų Velykų. Atbundanti gamta dovanoja gražiausią pavasario šventę, šventas Velykas. Noriu ir aš kiekvienam jūsų padovanot po margutį. Žalią simbolį stiprybės, melsvą santaikos ramybės ir raudoną simbolį vilties ir meilės. Sveikinu jūs su šventom Velykom. MPSA sveikina su šventom Velykom.